Susipažinkite, tai Mindaugas. Po kilusio skandalo dėl blogomis sąlygomis laikomų gyvūnų įvairiose Lietuvos vietose, apie tai išgirdęs 8-metis berniukas neliko abejingas. Nuskriaustiems gyvūnams jis net nedvejodamas atidavė visas savo santaupas – daugiau nei 70 eurų. Aš labai myliu šuniukus ir paprastai aš žiauriai myliu paukoti šuniukams liniems, kurie nieko neturi. Kai pamačiau foto iš Facebook'o, kur dėžutėje daug mažų šuniukų, man pradėjosi gaila jų ir aš paėmiau savo taupyklę pinigų ir atidaviau arba padovanojau šitiems šuniukams pinigus mano. Tie pinigai padėjo šuniukams duoti maisto, vandens ir labai daug daiktų, žinok. Mindaugas planuoja ir ateityje padėti šuniukams, atiduodant jiems savo santaupas. Taupau pinigus ir atiduodu šunelėms. Aš labai noriu, kad visi žmonės padėtų visada šitiems šuniukams ir pasimtų, kad jie gyventų laimingai ir gerai. Mindaugas pasakoja, kad jo draugai iš pradžių nepatikėjo, kad jis visą savo santaupas galėjo atiduoti beglobiams gyvūnams. Kai pirmą kartą papasakojau, jie man netikėjo ir galvo, kad ten pinigai netikri. Kai antrą kartą kitoje jau papasakojo mums visiems apie mane, tada jau visi pradėjo džiaugtis manėm. 8-metis Mindaugas ir pats augina šuniuką vardu Taira. Berniukas sako, kad jis serga, o jis visada būna šalia ir ją guodžia. Mano šuota yra mergaitė, aš žinau, tai ana graži ir yra mergaitė, ana klauso visokias komandas ten sėsti, atsigulti, ten daug komandų moka šaukti,